kviečiu prisiekti išrinktąjį Seimo narį Algirdą Vaclovą Patacką, ruošiasi Artūras Paulauskas. Aš, Algirdas Vaclovas Patackas, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, saugoti jos žemių vientisumą, prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių geroviai. Taip pat padeda man Dievas. Sveikinu Seimo narį. Skelbiu, kad Seimo narys Algirdas Vaclovas Patackas prisiekė.